Ypatingai mažos palūkanos traukia. Specialus pasiūlymas paskoloms nuo 7,5 tūkstančio eurų. Daugiau gfbankas.lt. Labas, aš esu Joninių laužo liepsnų išsiilgęs pagonis Timūras. Šiandien turiu jums tiek žinių apie darbo partijos rūdą dryžį triusikuose vardu Aidas, seisminius Estijos premjerės žodžius, suaktyvėjusi rusišką Ukrainos naikinimą ir didįjį finalą dėl Ukrainos Europos Sąjungos kandidatės statuso. Panašu, kad Lietuva neatlaikė Rusijos informacinės atakos dėl Kaliningrado srities. Ekspertai vieningi. Trūko informacinio pasiruošimo bei kokybiškos komunikacijos. Politico Playbook taip pat rašo apie komunikacinės problemas. Yra prieštaravimų tarp to, kas yra ES sankcijose ir to, ką sako premjerė. Ingrida Šimonytė sako, kad Lietuva tiesiog vykdo ES sankcijas. Tačiau Briuselio atstovai teigia, kad sankcijos skirtos papildomiems ES patikrinimams atlikti. Tad akivaizdu viena. Vyriausybė turi pradėti komunikuoti aiškiai ir suderintai, nes visai kažkokia palaida bala gaunasi, žodžiu. Apie tai Ingrida turėjo atsakymą per opozicijos apklausą. Sakė, kad nėra jokių prieštaravimų. Todėl, kad sankcijos, jeigu jos nustatytos, jos turi būti taikomos. Lietuva nuosekliai laikėsi tvirtos pozicijos dėl kuo griežtesnių sankcijų Rusijai. Ir iš viso nuo karo pradžios Seime yra priimtos 6 rezoliucijos Ukrainos klausimų, 3 iš jų kalba apie sankcijas ir visos jos buvo priimtos vienbalsiai. Tai šaukštai po pietų, jei nepatinka sankcijos, reikėjo kalbėti anksčiau. Kitaip tariant, valdantieji sako, kad komunikuoja gerai, o kalti yra tie, kurie kelia paniką ir komunikuoja per garsiai ir nesantūriai. Tik Gabrielius Landsbergis užsiminė, kad galbūt buvo galima kažką ten kitaip pakomunikuoti. Ir dar pridėjo, kad jei tikimės kažkokių tranzito draudimo pokyčių, tai jie yra Europos komisijos rankose. O pasak Nausėdos, komisija ir patikslins sankcijų įgyvendinimą. O per vyriausybės valandą progos išmintingai patylėti nepraleido darbo partijos frakcijos atstovas šlapių plaukų madą propaguojantis Aidas Gedvilas. Jis apkaltino, kad neva Šimonytė kursto karą ir dar... O gal tikrai laukiama, kol jaunus Lietuvos vyrus šaudys Rusijos kariai, o žmonas prievartaus vaikų akivaizdoje? Be pigu, kai nei to, nei kito neturi. Štai ką aš jums pasakysiu. Į tuos klausimus, kuriuos galima suformatuoti kaip klausimus, aš jums atsakysiu raštu. O daugiau visą kitą aš laikau tiesiog kliedesiu. Nes tai, kuo jūs mane kaltinat, tai yra tobuliausia Rusijos propaganda. Nu, kaimas yra kaimas, vaikai. Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen pranešė, jog dėl autošaltkalvio Gedvilo plikės prasto sujungimo su liežuviu kreipsis į Seimo etikos ir procedūrų komisiją. Šiaip reikėtų ir kokią cheminę ekspertizę atlikti, nes tikrai įtartino kažką tokio Aidas Gedvilas savo ant galvukės tepa, nes tai tikrai daro įtaką jos smegenų veiklai. Kalbėdamas su Financial Times, Estijos premjerė Kaja Kallas padarė gana drąsų ir kontroversišką pareiškimą. Jis sakė, kad dabartiniai NATO planai numato Baltijos šalių užkariavimą, o tada jos būtų atkariautos tik po 180 dienų. Jos teigimu, įvertinus, kad Rusijos invazija į Ukrainą vyksta ilgiau nei 100 dienų, Estijai toks puolimas reikštų nušlavimą nuo žemės paviršiaus. Ir čia ne dėl to, kad Estai lėtėja. Kasčiūnų sūnus vardu Laurynas įsitikinęs, kad ne viskas jau taip baisu. O tokiais pareiškimais kaitinti politinę temperatūrą yra gerai. Jis išsklaidė abejonės dėl tų 180 dienų. Nemanau, kad 180 dienų yra tas terminas, apie kurį mes čia kalbam. Tikrai ne, aš ne tik, kad nemanau, bet aš ir žinau. Tai čia yra dienų klausimas. Dienų klausimas. Girdėjot? Kelios dienos ir daug rusiškų ašarų. Kitas dalykas, ponios Kallas teiginio tikslas. Kasčiūnas sako, kad ne tik Estija, bet ir visos Baltijos šalis nori padaryti, kad tų 108 dienų net neprireiktų. Kad Rusijai net menkiausio noro nebūtų. Turėti pajėgų tiek čia ant žemės, ant linijos, kaip šalto karo metais, kad iš esmės paneigti bet kokias intencijas galimo priešo, net bandyti testuoti penktąjį straipsnį. Taigi čia yra ne baimė, ne Rusijos drąsinimas, o labiau aiškus taktinis žingsnis. Aš manau, kad premjerė tiesiog artėjant NATO viršūnių susitikimui pasako mūsų regiono saugumo rūpešius. Krašto apsaugos ministras dar ramesnis. Nereikėtų dėl kiekvieno politinio pareiškimo jaudintis. Yra planai, o jie gali keistis ir yra keičiami pagal aktualią informaciją. Be to,
ne visi tos planus turėtų komentuoti. Nes politikai ne tiek žino juos detaliai kaip kariškiai, o kariškiai tiesiog priversti apie juos nekalbėti, tiesiog, nes negali apie tai kalbėti. Landsbergis dar pridėjo, kad Kalas tiesiog pasakė tai, ką jis, mūsų premjerė ir net prezidentas greičiausiai galvoja ir yra išsakę uždarose posėdžiuose. Tai čia kaip mėgant pradėti sakyti ne savo moters vardą, tada pasakai, pasikalbi, kas čia buvo ir viskas. Taigi nusiraminkit. Kaja Kalas tiesiog gudriai prašo, kad kiekvienai Baltijos valstybei būtų priskirta karių divizija, kurią sudaro 20-25 tūkstančiai NATO karių. O tada Ukrainoje dantis išsilaužė rusai ant NATO rautosi, na gal tik norėdami greičiau užbaigti savo Ubagistano konvulsijas. Nors aktyvi karo fazė Ukrainoje tai truks 4 mėnesius, Rusija stenėdama, bet vis dar geba aktyviai tęsti karinius veiksmus. Tačiau didžiojo septyneto lyderiai po Joninių ant afterio susitiksantis Vokietijoje, Rusija ruošia dar daugiau spaudimo priemonių. Kas tai bus? Dar neįvardyjama. Rusija tuo tarpu toliau užsiminėja valstybiniu terorizmu. Ukrainos prezidentas Vladimiras Zelenskis tikina, kad Rusijos pajėgos bando sunaikinti rytinio Donbaso regiono miestus, taip kaip tai padarė su Mariupoliu. Prezidentas eilinį sykį paprašė paspartinti ginklų tiekimą. Nu rimtai, what the fuck čia dedasi, hebra? Nes kol ginklai važiuoja lietai, tokių blogų naujienų gali tik daugėti. Pranešama, kad terorusai užėmė Loskutivkos ir Rai Oleksandrivkos kaimus, esančius Luhansko regione. Vis dar tęsiasi kovos dėl Severodonecko, kur orkai atakuoja Ukrainos pramonės objektus. Jungtinės karalystės žvalgybos duomenys rodo, kad nuo sekmadienio okupantai pasistumėjo vos daugiau nei 5 kilometrais link pietinių Lysičiansko miesto prieigų. Dalis Ukrainos pajėgų iš ten pasitraukė, siekdami išvengti apsupimo. Matote, kaip dabar atrodo Lysičianskas? Tai yra rusų pasaulio atėjimas savo gryniausioje formoje. Nesibaigia ir Charkivo bombardavimas. Donecke apšaudytos kelios gyvenvietės, įskaitant Sloviansko ir Bachmuto miestus. Pranešama, kad 4 rajonai Sumų regione vėl nukentėjo nuo okupantų apšaudimo. Draugai, labai svarbu, kad mums keliaujant balevot, nepamirštume, jog karas Ukrainoje nesibaigė. Išgerkit kelioms skardinėm mažiau, suvalgykit truputį mažiau, aukokit Ukrainai pervesdami pinigus į Blue Yellow ar 1K fondo sąskaitas. Ačiū. Briuselyje vyksta Europos vadovų tarybos posėdis. Pagrindinis klausimas ant stalo – kandidatės į Europos Sąjungos statuso suteikimas Ukrainai. Priimti tokį sprendimą praėjusią savaitę rekomendavo Europos komisija. Posėdėje dalyvaujantis mūsų prezidentas teigė, Ukraina aišku palaikysiantis. Jis tai sakė ir asmeniškai telefonu paskambinęs Vladimirui Zelenskiui. O įdomu, kaip jis jo telefone užsivadintas, koks nors ponas Metalinis gal, nežinau. Negana to Lietuva sieks, jog tokį statusą įgautų ir Moldova. Ukrainos vicepremierė Europinės ir Euroatlantinės integracijos klausimams Olga Stefanišina teigia, kad Niderlandai, Švedija ir Danija skeptiškai vertino siūlymą pradėti derybas šiuo klausimu, bet dabar tai palaiko. Ji visų 100% įsitikinusi, kad Ukrainai statusas suteiktas bus. Tuo neabejoja ir Europos vadovų tarybos pirmininkas Charles Michelis. And I'm confident that today we will grant the candidate status to Ukraine and to Moldova. Tiesa, šis statusas nesuteikia jokių saugumo garantijų ar automatinės teisės įstoti į Europos Sąjungą. Šalių narystės klausimas priklausys nuo to, ar jos galės įvykdyti politinės ir ekonominės sąlygas. Potencialios naujokas privalo pademonstruoti, kad atitinka standartus dėl demokratijos principų ir turi priimti net 80 tūkstančių puslapių taisyklių, apimančių visas sritis nuo prekybos ir imigracijos iki trašų ir teisinės valstybės. Na, bet nepaisant šių detalių, suteikti karo draskomai šaliai tokį statusą būtų didelė moralinė injekcija. O Ukrainai to dabar ypač reikia, kai sunkios ginkluotės injekcija vyksta labai, labai lėtai. Blitz naujienos. Afganistane po mažiausiai 1000 gyvybių nusinešto žemės drebėjimo gelbėtojai, kovodami su laiku ir stipriu lietumi, bando pasiekti atskirus rytinius rajonus, kur dar 1000 gyventojų neteko namų. Pranešama, kad dėl praėjusios nakties liučių ir susidariusių potvinių sunku pasiekti paveiktas vietas. Į Vokietiją rusai nešaudo, bet karo tvaikas jaučiamas ir ten. Vokietijos valdžios institucijos nusprendė aktyvuoti pavojaus režimą, kuris yra antras avarinio plano dėl apsirūpinimo gamtinėmis dujomis etapas.
Štai toks tas gyvenimas, esi priklausomas nuo rusiško vamzdžio vokietuką, ne? Dailiojo plaukimo sportininkė Anita Alvarez nualpo per pasaulio vandens sporto šakų čempionatą Budapešte. Ją dramatiškomis aplinkybėmis iš baseino dugno ištraukė jos trenerė Andrea Fuentes. Moteris sakė, kad turėjo šokti į baseiną, nes to nedarė gelbėtojai. Pranešama, kad dabar Alvarez laikosi labai gerai. Tai jeigu iki šiol svarstydavot, ką prie baseino veikiate gelbėtojai, tai mes dar iki šiol nežinom. Draugai, kadangi Joninės, noriu, kad dabar visi iki vieno parašytumėt komentaruose, kur būsit per Joninės. Miestas, ten, nežinau, sodyba, nesvarbu, visi parašom dabar. Tai jei jūsų šuo Jonas ar Janina ar kokia Janė, atšvęsti galite tik tai taip ir ne kitaip. Šiandien tiek žinių, atsisveikinu mėnesiui. Iki.